Labą dieną, mėlyjeji, su jumis aš, Gidūnė profesorė Dalia Sekmokienė. Pavasaris. Visi norim valytis, ne, kartais nežinodami, ką tai reiškia. Labai daug mano video apie kepenų valymąsi, imuniteto stiprinimą. Valymasis reiškia organizmo stiprinimas, atsisakant visų šlakų, mažinant cholesterolį, mažinant, tirpdant akmenis. Visa tai kartais organizmo imunitetas padaro savaime. Jeigu mes palengvinam mitybą pagal savo pajėgumus, atsisakome sunkaus perdirbto maisto, pasižiūrime, ko mes netoleruojam, nevirškinam ir pridedam prieskonius ir lauginius žalumynus. Apie tai aš daugiausiai ir pašnekėsiu. Turiu visą video grojaraštį, kur me pristatau įvairius prieskonius ir raginu vartoti lietuviškus, nelietuviškus, antioksidantus, kitus. Šiandien pristatysiu jums baziliką. Tai labai unikalus dalykas ir jūs pamatysite, kiek gali duoti naudos toks paprastas dalykas kaip bazilikas ir daug kitų augalų. Taigi, šios dienos mano video tema - augalų veikliosios medžiagos organizmo valymuisi ir lėtinių neinfekcinių ligų prevencijai. Nes lėtinės neinfekcinės ligos dažniausiai ir gaunasi tada, kai organizme susikaupia daug šlakų. Šlakai tai yra ir gleivės, ir kieti šlakai. Pagal kinus tai sutrinka žemės stichija. Ir iš lėto atsiranda ta lėtinė liga arba sąnariai, arba kažkokia netgi perauga į autoimuninę ligą, jeigu genomas pažeistas, arba tiesiog kažkokios kitos retesnės ligos. Visa tai labai susiję su tuo, kad mes neteisingai gyvename daug aspektų. Bet jeigu mes vartosime daugiau augalų, ne vien žiūrėsime, kiek suvalgom ir kokių baltymų, riebalų ir angliavandenių, apie tai irgi labai daug, kaip reikia žiūrėti baltymus, kad mažiau gyvūninės kilmės riebalai nesotus, bet ant nesočių negalima kepti, angliavandeniai mažo glikeminio indekso. Vitaminus ir mineralus geriausia gauti ne su papildais, o natūraliu būdu iš augalų. Bet ką dar turi augalinis maistas? Apie tai daug kalbama, bet ne visi įsidėmi. Tai pagrindinės augalų ir jų ekstraktų veikliosios dalys yra bioflavonoidai. Bioflavonoidai, flavonoidai ir fenoliniai junginiai, tai žodžiai ne visai sinonimai, kas chemikai supras, tai yra bioflavonoidai dalis fenolinių junginių. Bio, galima tik tai flavonoidai, tai reiškia cheminė struktūra. Bio žodis dadedamas, kad tai yra augaluose esantis flavonoidai, o ne susintetinti. Saponinų daug ženšenyje, juka, šidrigėla, daug kitų, chlorofilas, eteriniai aliejai, vitaminai, glikozidai ir rauginės medžiagos, polisacharidai, skaidulinės. Visą tai gaunam iš augalų, pavyzdžiui, kad uogos ir turi šiek tiek gliukozės, bet kadangi turi daug bioflavonoidų, labai ir daug skaidulinių medžiagų, tai ne visų glikeminis indeksas, tai yra greitas patekimas į kraują, yra didelis ir labai didelė maistinė vertė. Taigi visos tos medžiagos, o matot, kaip porelis, benzolo žiedas, tai yra gyvybės formulė, bitės padaro tokį korelį. Aš jau ir sakiau, kad netrūkstant pienui, daugelis galvoja, kad jis tirštas pasidaro dėl to, kad daug prisidaugina bakterijų, primesta bakterijų. Bala turinti daug bakterijų niekada nesutirštėja. Tai yra paprasčiausia, baltymai sudaro irgi tokį korelį, kurio viduje užsidaro vanduo, bet jis labai mažutis, matomas tik po mikroskopu, kaip vandens vonia, ir dėl to sutirštėja. Ir dar tas korelis spaudžiasi, tai vadinama sinerezė, į paviršių išrūgos iškyla, jeigu va, laikom rūgpienį. Tai čia visos veikliosios medžiagos, kurios saugo nuo vėžio, kurios suriša visokias blogas suardytas molekulės arba laisvus radikalus, kas blogiau chemijoje nusimano, tai laisvieji radikalai irgi senėjimo priežastis ir daug lėtinių ligų priežastis, nes jie ardo kitas molekulės, išsiplėšia iš jų elektroną.
Ir matot, kiek daug yra tų priešvėžinių medžiagų visokių: kvercetinas, daizeinas, kumestrolis, sinigrinas. Ir nereikia ten žinot formulių, visos šitos medžiagos yra bioflavonoidai. Ir aš parodžiau, jeigu jūs namuose va, turite pintinėlę ir kasdien valgote 5-6 rūšių daržovių troškinį, dar suvalgot kažkokį uogų žiemą šaldytų, galbūt susitrynę su bananu, kam tas galima, reguliuojatės gliukozės kiekį kraujyje. Tai bioflavonoidai yra nepaprastai naudingi organizmui. Teigiamai veikia visų organų sistemas ir saugo nuo lėtinių ligų. Svarbiausia, kaip sakiau, neleidžia ardyti organizmo. Labiausiai ardomi plaučiai, ten, kur skysčiai yra, laisvieji radikalai ardo, smegenų struktūras, kepenys. Ir dėl to atsiranda tos lėtinės ligos, kad mes sakom, čia širdininkas, čia jau mano labai silpnas kažkoks organas, mano jau pažeisti inkstai. Ir nuo seno buvo tik tai ištirta, kad vitaminai C, E, beta karotinas, dar selenas iš mineralų ir antioksidantai. Bet dabar žinoma, kad kurie bioflavonoidai, taip kelis kartus stipresni antioksidantai, tai yra daugiau suriša tų laisvųjų radikalų negu vitaminai. Tai čia yra nepaprastai didelis dalykas. Ir flavonoidai reikalingi ir vitamino C pasisavinimui, be jo nebus pasisavinamas. Už tai kartais geriamas tas vitaminas C, askorbo rūgštis, neduoda naudos, jeigu jūs nevalgot spalvotų daržovių. Ir flavonoidai dar prieš uždegiminės, prieš alerginės, prieš virusinės, prieš vėžį. Apie kiekvieną iš tų savybių galima kalbėti ir kalbėti ir kalbėti. Labiausiai žinoma prieš vėžinės. Už tai, kas nevalgo spalvotų daržovių, ką labiausiai aš patariu, tai pradėta daryti visokių preparatai. Nes, nu taip, jeigu padaro kažkokiu ekstraktą, ne taip, kad išdžiovina ir įdeda į kapsulės, tai jis gali turėti antioksidacinį aktyvumą, tai įrodyta mokslo, gal 500 kartų stipresnė negu pati daržovė. Nors atrodo labai keistai, bet tikrai tas įrodyta. Tai aš nesakau, kad kai kuriem persirgusiem onkologiniam ligom negali gydytojai paskirti antioksidantų papildų iš ekstrahuotų, iš įvairių ar daržovių, ar uogų, ar resveratrolio. Ir dar, jeigu turim blogąjį cholesterolį, irgi labai reikia daug antioksidantų, nes saugo tuos tą blogąjį cholesterolį nuo oksidacijos. Ir galima pasakyti, kad mokslas ištyrė labai daug. Jeigu vartojam flavonoidų, tai jeigu ir saulėje kaitinsimės, mažesnė tikimybė gauti vėžį. Jau kaip pasakiau, kraujas, kepenys, plaučių skystis labai pažeidžiami laisvų radikalų. Ir flavonoidai sulėtina vėžio ląstelių vystimąsi ne 90, ypač krūties ir prostato vėžį. Prieš uždegiminis poveikis, tai yra stiprina imunitetą, nebus jokių uždegimų, kaip sakau, visam kūne uždegimai ir tada, pavyzdžiui, jeigu žmogus 5 kartus kartojasi per metus šlapimo pūslės uždegimas ar bet koks kitas, tai koncentruojasi, reiškia, visam kūne yra lėtinis uždegimas, jis susikoncentravo šlapimo pūslės. Tai reikia kuo maitintis, išimti visą tą nesveiką maistą, leisti pailsėti kepenim ir kuo daugiau spalvotų daržovių. Mažina riziką susirgti širdies kraujagyslių ligom, arterijų apvalymo, mažina cholesterolį, nesirgsim infarktum, insultum ir daug, daug negalavimų. Ir dar, jeigu valgom spalvotas daržoves arba papildus, tai kremzlės daug geriau išlaiko savo elastingumą, nesutrūkinėja, senatvė mums neskauda tų sąnarių, mažiau atsiranda išvaržų, kolageno sintezė skatinama, nenukara ten ta oda taip smarkiai. Dar, pavyzdžiui, buvo askorutinas, C vitaminas su rutinu, kuris yra bioflavonoidas, kraujagyslių pralaidumą mažina. Bet rutinas yra irgi daugumoje augalų. Antocianinai akim, tai mėlyna spalva, violetinė, uogos daugiausia. Hesperidinas slopina histamino išsiskyrimą, kam odos alerginės reakcijos. Yra daug kur jo, netgi, pavyzdžiui, spalvotose svogūnuose. Vercetinas irgi taip pat. Katechinų daug geros kokybės žaliojoje arbatoje. Detoksikuoja nanvalinas. Už tai. Bet visko nereikia, reikia kuo įvairiau. Nereikia, kad nusiperku vieną ir varau labai daug kažkokio dalyko. Ir kur daug beflavonoidų, iškart parodau, reikia visų spalvų daržovių. Kiekviena spalva turi tam tikras savybes.
Rytai netgi priskiria, kad veikia tam tikras čakras, bet vakarai tyrė tik tai cheminį poveikį. Ir koks svarbiausias antioksidantas? Tai pasakysiu, katechinas. Epigalo katechinas 400 kartų stipresnis antioksidacinis poveikis negu vitamino E. Ir matot, va, kaip atrodo geros arbatžolės. Nebūtinai jos gali būti rutuliukais, bet maišeliuose ar tai bus. Pirkite gerų arbatų, nearomatizuotų, ir jos neturi būti labai tamsios, iš švelnaus skonio. Ir nelaikykite užplikę daugiau kaip 5 minutės, turit nupilti, bet galite pasilikti arbatžolės dar kartą užpilti, tal bus ceremonija. Nes vis kitos medžiagos išsiekstrahuos. Ir kiti antioksidantai, tai irgi labai svarbu. O šiaip labai daug antioksidantų turi prieskoniai. O šiaip viską reiktų vartoti. Šiais laikais gydomosiomis savybėmis pasižymi saldymedis, mėtos, labai daug adaptogenų. Čia vienas jų atstovas ženšenis, kuris labai plačiai ištyrinėtas, bet čia apie jį yra mano irgi video. Ibiškė, ginkmedis, stevija, saldžiavaisis pupmedis, juo reiktų keisti cukrų. Kinijos, Indijos augalai. O mūsų žalumynai be abejo. Jūs čia viską matote ir tuos žalumynus galite taip vartoti į salotas įvairias arba įsispausti šiek tiek daug sulčių irgi yra labai daug žalių antioksidantų, geriausiai ištyrinėtas galbūt sulforafanas esantis brokolis. O šiaip chlorofilo daug turi, chlorofilas padeda atsistatyti kraujui, nes jo formulė panaši į hemoglobino, tik tai vietoj geležies yra magnis viduryje. Tokios apskritos molekulės, bet tai vis tiek padeda atsistatyti. Jeigu geležies gausim, labai greitai sintetinsis hemoglobinas. Labai gerai yra speciali arbata Hibiscus sinensis karkadė. Čia viskas iš mokslinių straipsnių. Kraują, plazmą, raumenis, kaulų čiulpus, tai yra kraujo gamyba labai gerai skatina. Menstruacinius spazmus slopina, galvos skausmus slopina. Ir mentalinės funkcijas, reiškia, susikau prieš egzaminus. Pigus ir geras produktas. Ir, pavyzdžiui, tyrė šitą gybiškę LSMU doktorantai kartu medaus krūmą ir pasirodė, kad labai stiprus tai tiek antioksidantas, tiek medaus krūmo arbata. Apie ją aš esu padarius atskirą video, kaip aš ją geriu laukia, tiek antioksidantas. Ir čia buvo netgi pristatyta tarptautinėje konferencijoje šitie darbai. Ir va, gal žinot, įdomu, ibiškės vaisius okra yra, ibiškė ne tik žiedai. Ir virškinimui, o mūsų maistas nesuvirškimas, nes tikrai valgom per daug ir per sunkiai. Gal 80% lietuvių taip valgo. Per sunkiai pagal savo virškinimo pajėgumus daug maisto jis mus vilioja ir dešrytė ir pyragėlis ir visko norisi. Ir jeigu nueinam į svečius, tai kiša mums arba nuveža manukėlius pas močiutę, tai irgi kiša, paskiau skrandžio erozijas. Ir visi prieskoniai palengvina virškinimą, padeda pasišalinti šlakam, įvairiausi. Už tai yra video serija man. Apie ką jūs mažiausiai galbūt žinot? Apie šlakų žinot daug, stengiatės jų atsikratyti, tai su gydytojais reikia tartis, nes atskiri šlakai. Yra medicininės indikacijos, aš kirmėlės negaliu priskirti visiškai šlakam, bet čia yra, jūs turite irgi ar jau cheminės vaistais, arba liaudės žolelėm, tik pelynai, bitkrėslė, bet gavę iš farmacininkų, kad tiksliai būtų nustatyta dozė vartot. Aš pakalbėsiu daugiau apie baziliką, nes bazilikas labai plačiai vartojamas Viduržemio jūros dietoje ir nors ten alyvuogių aliejus visi sako, ir kietieji makaronai labai daug jūros gėrybių, beje, jie turi daug purinų, bet tų jūros gėrybių suvartoja nedaug. Jeigu jau mes valgom mėsos, ten prisikepam, tai suvalgom 3 kotletus arba šašlyko vis. O tengi ta jūros gėrybių kaip degtukų dėžutė suvalgoma porcijoje. Taigi, kad ir daugiau tų purinų, jie labai mažai serga podagra. Dabar apie baziliką. Teigiamai veikia kaulų čiulpus, kraują, plazmą, nervų audinį, kvėpavimo bei virškinimo sistemas. Labai savo esu davus bronchitu sergantiems žmonėms, tai labai pagerina atsikosim, net po plaučių uždegimų išsivalo labai, jeigu geri. Galima ir sulčių biškį įsispaus, kas pats augina. Užtenka šaukštą į vandenį, galima į parūgštintą vandenį su natūraliu rūgštikliu, tai yra citrinom, spanguolėm, netgi kombučia.
parūgštinti. Ir bazilikas mažina temperatūrą, šiaip plaučių gijimą, labai šalina gleives iš plaučių, bet stiprina nervus bei gerina atmintį. Čia daryta iš duomenų bazių kažkada, kaip prieskoniai veikia duomenų bazės, tai buvo daug mokslinių straipsnių išnagrinėta ir pasiūlymai vartotojams, gydytojams, medikams, maisto pramonė. Bet aš dabar dar jums surinkau kitas savybės mokslo ištyrinėtas. Pavyzdžiui, bektoriostatiškai, tai yra stabdo bakterijų ir mikrobų dauginamis. Ir štai kaip termiškai neapdorotas daržovės. Ir ten gali būti kažkokių tai bakterijų užsilikus, jeigu blogai nuplovėm. Tai reiktų įdėti bazilikų, ligų sukėlėjus naikins. Labai paplitęs baziliko eterinis aliejus, pavyzdžiui. Vanduo su 1% baziliko eterinio aliejus, čia mokslinis tyrimas, viduriavimą sukeliančios bakterijos šigėlės kiekį sumažino. Ir bazilikų konservuojama. Štai. Labai labai daug mikrobų naikina. Tai štai ir eteriniai aliejai. Ponams dideliems, kur labai brangiai auginama organinė ta ekologinė produkcija, kartais dezinfekcija vykdoma eteriniais aliejais ūkiuose, reikalinga, kad nesiveistų grybelį ar visa kita. Tai įrodytas antimikrobinis poveikis. Prieš uždegiminis efektas. Labai daug mūsų turi sisteminį uždegimą. Jeigu sisteminis uždegimas visam organizme, nebūtinai kandidozė, bet koks, tai mes greitai galėsim ir gauti netgi onkologiją. Tai va, baziliko komponentas, eugenolis, yra ir kitų komponentų, bet čia aš vieną pažįstu, prieš uždegiminis, kaip ibuprofenas, aspirinas. Palengvina simptomus, ne tik slopina. Žarnyne, sąnarių uždegimus labai gydo, nors ciberžolė ir imbieras galbūt daugiau. Nes bazilikas vos per parą sąnarių patinimus, bet čia buvo duotas specialus ekstraktas, arba jau to baziliko turi daug suvalgyti. Ir turi būti stipri ta, aišku, virškinimo sistema. Ir nėra pas mus įprasta tą baziliką troškinti. Nors dauguma tų veikliųjų medžiagų, ne vitaminų, jie nesuyra verdant. Ir bazilika saugo širdį, kraujagysles, mažina kraujo spaudimą. Iš prieskonių dar kardamonas, cinamonas ir beta karoteno yra. Ir garina, kadangi yra magnio, chlorofilo sudėtyje magnis. Tai magnis labai svarbus kraujotakai atpalaiduoja, kraujagysles mažina kraujospūdį. Ir daug, daug antioksidantų yra, kurie mažina uždegimus. Būtinai baziliką vartokit. Jeigu aš nukrypsiu į šoną nuo mokslo, ką Jurveda sakė, bazilikas ir tulsi vadinasi sanskritu. Yra vienas po aeras, ten sandalas, bet ir bazilikas vienas švenčiausių augalų, raminančių mūsų protą ir nervus. Apie nervų raminimą tikrai ir atmintį gerinimą yra ir mokslinių straipsnių. Tai aišku, apie šventumą nėra. Bazilikas geras vitamino K šaltinis. Tai kaulam labai svarbu, nes kalcio įsisavinimui reikalinga vitamino K. Ir sumažėja kaulų lūžio tikimybė, kas vartoja baziliką ir kitus vitamino K turinčius produktus. Saugo nervinės ląsteles vitaminas K, didina nervinių impulsų greitį. Refleksai išliks greitį, bazilika, kam visokie Parkinsono lygos, smegenų demencija, kognityvinės funkcijos. Na, aišku, be prieskonių reiktų visada vartoti ašvagandą arba kažkokią gotų kolą, astragalą, kitus imunomoduliatorius. Šafraną dar patariu irgi kartais įdėti vieną kitą tavą. Piestelę, nors jis kainuoja apie 1000 eurų, sakysit, jūs kilogramą nesuvalgysit per kelis metus, jis labai lengvas, ten 0,01 gramas. Vieną gramą nusipirksit tikriausiai pigiau negu tik net butelį vartosit po piestelę labai ilgai, maišydami su baziliku ir labai dubens organus saugo. Taigi atnaujinu prieskonių seriją, jeigu bus įdomu, rašykit dar. Pakartosiu, labai seniai daug apie ką dariau ir dar kokius prieskonius norite sužinoti. Pas mane yra apie imbierą, ciberžolę, atskirai kmynus ir kumyną, gvazdikėlius. Labai mažai yra apie muskatą, muškato riešuto, tai labai unikalus dalykas. Ir kas vartojate kažkokius retesnius prieskonius,
pasistengkite sužinoti jų gydomąsias savybes. Taigi, naudokitės spalvotos augalais, gaukite bioflavonoidų, būkite optimistais ir būkite sveiki. Atsisveikinu su jumis ir linkiu gero pavasario, vasaros ir sveika.